Suvalkuose atidaryta paroda skirta Lietuvos nepriklausomybės atkūrimui. vasario 17 dieną Suvalkų kultūros centre atidaryta paroda skirta Lietuvos nepriklausomybės atkūrimui. Parodos turinys parengtas lietuvių ir lenkų kalbomis, kad kuo platesnė visuomenė susipažintų su tarpukario Lietuvos laimėjimais ūkio, kultūros, meno, karybos, sporto ir kitose srityse. Dalis ekspozicijos yra skirta Seinų vyskupijos bei Seinų šaltinio spaustuvės istorijai. Daug kam iš mūsų tautiečių, kurie gyvena Seinuose, Punske, aš manau, šita paroda yra jau pažįstama. Ir jinai buvo demonstruojama mūsų menėje pakankamai ilgai Seinuose. Bet kadangi paroda yra lenkų lietuvių kalbomis, pagalvojom, kad reikia parodą parodyti ir Suvalkuose, kur taip pat gyvena mūsų tautiečiai. Bet kaip minėjau, kadangi paroda yra ir lenkų kalba, tai būtų įdomu ir mūsų kaimynams ją apžiūrėti. Tuo labiau, kad šiandieną turime vasario 17-ąją. Kada mes švenčiame mūsų valstybės nepriklausomybę, tai manau, kad labai logiška, kad ta paroda, atidarymas šitos parodos vyksta šiandieną Suvalkuose iškart po vasario 16-osios. Tai labai gražus akcentas man, mano tautiečiams ir mūsų kaimynams, kadangi tema yra labai svarbi nepriklausomybė, šventas žodis kiekvienam lietuviui ir kiekvienam lenkui. Ir labai džiaugiuosi, kad pavyko susitarti su Suvalkų kultūros namais ir ta paroda yra šiandieną. Manau, kad tai tikrai ne paskutinė mūsų paroda iš Lietuvos. Noriu pažadėti, kad bus daugiau. Šita paroda bus pakankamai ilgai iki kovo 30 dienos, tai čia beveik 1,5 mėnesio ir manau, kad kas panorės, tas spės ją apžiūrėti. Parodos atidarime parodyta trumpa suvalkiečių meninė programa. Yeah.
Parodą organizavo Lietuvos Respublikos konsulatas Seinuose. Ekspoziciją parengė Trakų istorijos muziejus.